Gerą trečiadienio vakarą visiems krepšiniais troliams. Ačiū, kad esate kartu ir viliuosi artimiausias 2 valandas. Stebėsime BCFL LKL pirmenybių reguliariojo sezono finišo tiek. Gytis Radzevičius agresyviai prieš Stankevičių, vienas prieš vieną. Antrasis Radzevičiaus bandymas ir dominavimas. Komandinė gynyba ir antrą kamolį dabar iškrapšto iš Mindaugo Girdžiūno rankų svečiai. Kleičius greit perina kamolys į varžovą iš ties pusę. Fantastiška ataka. Staniulis gerai, gerai, juda kamolys, puikiai juda kamolys, Giedrius Stankevičius. Sargiūnas stringa varžovų gynybos gniauštose, Margiris Normantas gynyboje. Sargiūnas iš toli, pataiko Ignas Sargiūnas, na va, trys legionieriai prie Niškių komandos penkete. Geras perdamas, kairys iš eigos, 2+1 su bonusu. Didesnis greitis, aštresnė gynyba. Ir va taip, sutvarkyta gynyba baudos aikštelėje. Prametė Kliaičius 2 kartus, prametė įdį, neatsispirė pagundai. Iš toli mes Margeris Normantas. Skubėt nereikia. Dar kartą agresyviai ir taikliai iš tolimo nuotolio metas. Sargiūnas. Kairia ranka labai gražus epizodas, Ignas Sargiūnas. Tas sprendimas yra Margeris Normantas. Pataikantis iš 2 taškų zonos, Beičius. Kumštį polime žaidžia Labas Gas. Evaldu kairį nurodymas, Kliaičius. Įdi visiškai nelaukia tokio Girdžiūno veiksmo. Radzevičius kiauras. Prasidė savo publikai jau po praėjusios sunkios pergalės prieš Utenos Juventus komandą. Rapolas Ivanauskas su bonusu. Žuštvaras. Pick and popas. Ir dar vienas gyčio metimas iš statiškos padėties. Lieka už nugaryje su Staniliu gynyboje žaidžiantis Margeris Normantas, imas iniciatyvas. Uleckas, geras derinys, buvo galima žaisti 2-2. Lukas renkas, Arna Butkevičių pasirinkimas. Vienu metu ant parketo, dabar. Svečiai Margeris Normantas. Agresyviai iki galo Kliaičius, dar kartą kamuolį ten aukšto ūgį. Galimybė pasižymėti yra labai, labai gera. Uleckas iš toli ir vėl Williamsas. Vienas baudos aikštelėje. Besibaigiant atakos laikui, dar vienas nuimtas kamuolys. Po varžovų lentą ir dar kartą antruoju šviežiu aptibėt komanda. Kliaičius iš viršaus. 86-9 reguliariojo sezono rungtynės. Viskas oficialiai baigėsi būtent dabar. 86-70.